Sveiki įsijungę, 13 valanda ir Lietuvos ryto televizijos eteryje laida Nauja diena, o joje, kaip visuomet, tai, kas aktualiausia šiandien Lietuvoje ir pasaulyje. Pirmoje laidos dalyje apie Lietuvos ir Lenkijos vyriausybių vadovų bei ministrų kabinetų susitikimą Vilniuje. Vėliau laidoje matysime ir pačių ministrų spaudos konferenciją bei naujausius komentarus iškart po susitikimo. O dabar įvykį aptarėme su politologu Andžejumi Pukšto. Laba diena, Andžejau. Laba diena. Ką rodo pats faktas, kad Lietuvos ir Lenkijos vyriausybės rengia bendrus ministrų susitikimus? Tai be abejo rodo labai glaudų bendradarbiavimą tarp mūsų vyriausybių, tarp mūsų dviejų valstybių, nes yra irgi be vyriausybių bendrų posėdžių dar vyksta du kart per metus tarp parlamentinė asamblėja, kurioje dalyvauja Lietuvos Respublikos Seimo ir Lenkijos Respublikos Seimo nariai, taip pat veikia Lietuvos Respublikos prezidento ir Lenkijos prezidento konsultacinė taryba. Tai rodo, kad tie santykiai yra intensyvūs, kad labai daug bendrų yra projektų, labai daug yra bendrų reikalų ir čia yra iš tikrųjų ypatingas formatas. Tokių formatų nedaug yra iš viso Europoje, kad bendradarbiautų, kad bendrai posėdžiautų, bendrai tartusi visas ministrų kabinetas. Ar galima sakyti, kad dvišaliai santykiai pastaraisiais metais labai atšilo ir kas paskatino tokias permainas jūsų nuomonė? Aš manau, kad iš tiesų jau kokie 5-6 metai, kai tas bendradarbiavimas tarp Lenkijos ir Lietuvos vyksta labai labai glaudžiai ir labai intensyviai. Ko gero, pirmas jungiklis ir pirmas iššūkis buvo ir yra, ir atrodo artimiausių metų bus, tai bendradarbiavimas saugumo srityje. Bendros grėsmės, visų pirma, kurios eina nuo Rusijos, kurios eina nuo Kremliaus, tai bendradarbiavimas saugumo srityje, krašto apsaugos srityje, bet ne tik, tai yra ir bendrų pozicijų derinimas dėl bendros nuomonės, dėl bendros platformos irgi Briuselyje. Pastaruoju metu be galo daug padaryta energetinio saugumo srityje, vyksta labai labai stiprus bendradarbiavimas susisiekimo srityje, taigi tiesiog aš manau, kad iš vienos pusės tai yra grėsmės ir pavojai, kurios sukelia Rusija ir ko gero tie dalykai jie dominavo ir šiuo metu dominuoja, bet iš kitos pusės tai yra bendri projektai Europos Sąjungos mastu, be pozicijų derinimas dėl ekonominės raidos, dėl aplinkos saugos, dėl energetinio saugumo ir panašiai. Ar galima šiek tiek numatyti, kokių rezultatų galbūt galima tikėtis iš šios dienos susitikimo ir apskritai kokiose srityse, jūs šiek tiek jau paminėjote vieną kitą, bet gal dar plačiau, gal apie energetikos užsienio politiką? Tai aš manau, kad galbūt ir daugiau idėjų kažkokių ir norų ir projektų, bet greičiausiai Rusijos agresija Ukrainoje visiškai dominuoja šiuo metu visose susitikimuose. Tai yra kaip bendrai susitelkti jėgas dėl ir duota atsaka Rusijai, kaip padėti Ukrainai. Tai tie klausimai be abejo jie dominuoja ir dominavo ir atrodo, kad artimiausių metų dar dominuos. Žinoma, energetikos klausimai pradedant nuo didelių projektų, baigiant dėl kasdienių kainų.
energetikos vartotojams, tai aš manau, kad čia irgi ministrai tariasi ir yra kažkoks apsikeitimas patirtimi. Dabar mes negirdėjom spaudos konferencijos, apie ką bus kalbama, bet atrodo, kad Lenkija sėkmingai plėtoja PKN Orlen gamyklos galias, tai yra naftos perdirbimo įmonės Mažeikiuose galias ir ten yra tikrai nuolat daug investuojama. Galvojama irgi, kaip bendradarbiauti glaudžiau su Lietuvos geležinkeliais, nes Lenkija turi interesą pasinaudot irgi Klaipėdos jūros uostų, kad ir pavyzdžiui anglies užpirkimui dėl kitų irgi prekių. Ir ko gero nuolat kalbama, kaip sumažinti naftos ir dujų kainas šioje srityje, kas liečia Lenkijos Lietuvos pozicijų derinimą, man atrodo, padaryta tikrai labai daug. Vienas iš svarbiausių aptariamų klausimų, žinoma, yra Ukraina, pagalba jai. Kaip manote, ar galima tikėtis kažkokių naujų sprendimų? Nu, manyčiau, čia jau ko gero, jau daug yra padaryta ir kažkas jau dar naujesnio. Ko gero, bent jau šiandien nemanau, kad gal kažkokių papildomų idėjų bus realizuota. Lenkija be abejo yra viena iš tų pirmųjų, o gal net labiausiai užangažuotų pagal dydį susietų su šalies gyventojų kiekiu. Tai ko gero Lenkija labiausiai yra užangažuota Europos Sąjungos šalis ir dėl pabėgėlių priėmimo, tai nepaslaptis, kad Lenkija priėmė virš 3 milijonų pabėgėlių. Tai čia, man atrodo, bus ir toliau bandoma kalbėtis, kaip veikti ranką rankon iš vienos pusės, iš kitos pusės, kaip tą poziciją pristatyti Europos Sąjungos institucijose ir pasaulinėje arenoje. Tai aš manau, čia Lietuvos ir Lenkijos ir premjerai, ir diplomatijos vadovai čia veikia jau ilgą laiką labai glaudžiai ir tos veiksmus tarpusavyje tikrai stipriai derina. Susitikimas vyksta labai simboliniu metu. Prieš 83 metus Sovietų Sąjunga įsiveržė į rytų Lenkiją. Prisimenant šią tragišką datą, kaip Lenkija ir Lietuvai sekasi sutelkti jėgas kovai su Rusijos propaganda ir pastangomis perrašyti istoriją? Lenkija jau dirba labai, labai seniai tą kryptimį ir iš tikrųjų rugsėjo 17, tai yra pastaruoju metu Lenkijos piliečiams tiek pat svarbi kaip ir rugsėjo 1. Rugsėjo 1 tai buvo nacistinės Vokietijos užpuolimą dieną, o 39 metų rugsėjo 17 diena tai yra ta data, kai tarpukario Lenkija buvo užpulta Sovietų Sąjungos. Tai noriu pasakyti, kad Lenkija labai daug padarė istorinės atminties politikoje, visų pirma, viešinant savo poziciją Vakarų Europoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitose pasaulio šalyse. Pavyzdžiui, yra įsteigti tokie nauji institutai, kaip Pileckio institutas, pavyzdžiui, ir jie turi savo atstovybės Berlyne, kitose šalyse. Labai aktyviai veikia didžiulis, vienas iš didžiausių net Europoje, Europos mastu, Lenkijos think tankas Tarptautinių santykių institutas, tai yra PISM, Polski institut spraw międzynarodowych, ir jie atidarė irgi savo atstovybės Vašingtone ir Briuselyje. Ir jie labai daug organizuoja renginių, tai yra ta viešoji diplomatija, tai yra ta minkštoji galia,
kad pristatyt visai Europai ir visam pasauliui Lenkijos poziciją ir Lenkijos irgi istorijos viziją, kad skaitytojas ar klausytojas ar žiūrovas vakarų Europoje nebūtų pasmerktas vien tik maskvietiškai Kremliaus istorijos versijai. Kokius išskirtumėte svarbiausius NATO ir transatlantinių ryšių akcentus Lenkijos ir Lietuvos nacionaliniam saugumui? Aš manau, kad čia daug kur sutampa Lenkijos ir Lietuvos pozicijos, nepaisant to, kad NATO stiprinimas Lietuvoje ir NATO karių skaičiaus didinimas vyksta per Vokietijos papildomų karių skaičiaus augimą. Čia ne tiek Lenkijos vaidmo yra, kiek Vokietijos vaidmo, bet vis tiek užperkant irgi karinę techniką, bendradarbiaujant karinėmis žvalgybomis ir bendrai formuojant NATO politiką dėl rytinio flango sustiprinimo, čia Lietuva ir Lenkija jau daug metų, čia tiek ir prezidentas Gitanas Nausėda, ir ankstesnis premjeras Saulius Skvernelis, ir dabartinė premjerė Ingrida Šimonytė tikrai turi labai glaudžius ryšius su Lenkijos vadovais. Ir tikrai yra kalbama vienu balsu NATO viršūnių susitikimuose dėl būtinumo stiprinti NATO rytinį flangą. Taigi čia tikrai tas bendradarbiavimas ir veikimas jau daug metų vyksta ranka rankon, koja kojon einama bendra kryptimi ir žinoma ypatingas vaidmuo čia yra žinoma ir skiriamas Suvalkų koridoriui ir Kaliningrado sryčiai. Taigi čia Lenkija puikiai supranta, kad čia reikalinga Lietuvai pagalba stiprint saugumą ir tas tikrai vyksta. Rusijos prezidentas Vladimiras Putinas ne kartą pateikė, sakykime, klaidinančią tokią informaciją apie Lenkiją. Paprastai taip nutinka, kai Rusijos valdžia jaučia šiokį tokį tarptautinį spaudimą susijusi su jos veiksmais. Kokie dabar aktualiausi informaciniai akcentai šiuolaikinėje geopolitinėje scenoje susijęs su Lenkija ir Lietuva? Tai žinot, šitie akcentai, jie nuolat kartojasi. Čia negalima sakyti, kad Kremliaus fantazija yra tokį toli einanti ir nuolat kažkas naujo yra atrandama. Taigi nuolat bandoma Lenkiją apkaltinti nesolidžių elgesių per antrą pasaulinį karą. Nuolat bandoma kaltinti, kad Lenkija bendradarbiauja su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, kad neturi savo nuosavos užsienio politikos, kad per daug angažuojasi, tiesiog kišasi į Ukrainos reikalus, kad Lenkijoje yra negerbiama Raudonoji armija, kuri išlaisvino Lenkiją 45 metais. Tai visi tie akcentai ir visa ta retorika, kuri yra girdima iš Kremliaus ir Kremliui palankioms masmedijoms, tas yra jau žinoma jau kelis metus ir reikia atiduoti duoklę, kad Lenkijos valstybinės institucijos ir mokslo institucijos yra pakankamai neblogai pasiruošusios. Ir ką aš jau ir esu minėjęs, ką Lenkijai pavyko, tai ko gero surast naujų instrumentų kultūriniai diplomatijai ir kultūriniai diplomatijai ir minkštai galiai. Ir čia ko gero net galima ir dar
prisiminti ir Lukašenką, ir Lukašenkos valdomą Baltarusiją, ir Lukašenka irgi nestokoja visokių karčių epitetų Lenkijos atžvilgių, bet Lenkija čia nelaukia, kaip sakant, sudedama rankas. Pavyzdžiui, Lenkijoje labai stipriai yra išplėtota televizija Belsat, ir ta Belsat transliuoja naujienas, ruošia laidas baltarusių ir rusų kalbomis. Yra ir daug kitų medijų, kurie transliuoja rusų ir baltarusių kalbomis. Dar sykį priminsiu, kad labai aktyviai veikia Lenkijos ambasados vakarų Europoje, Vašingtone. Yra irgi organizuojama daug visokiausių renginių, kur nuolat yra primenama vakarų pasauliui apie Lenkijos istoriją ir apie Lenkijos dabartinę padėtį, apie Ukrainą galiausiai. Tai vat Ukrainos klausimas yra nuolat Lenkijos politikų darbotvarkėse ir iš tikrųjų ukrainiečiai yra labai dėkingi Lenkijai, ir šalia Baltijos šalių minima yra Lenkija kaip tie artimiausi bičiuliai ir Ukrainos demokratijos advokatai. Tai čia Lenkijos vaidmuo yra didelis, jau nekalbant apie tai, kad į Ukrainą per Lenkiją eina pagrindiniai karinės pagalbos ir humanitarinės pagalbos koridoriai. Taigi Lenkijoje, iš kokios pusės nepažiūrėtum dabartiniai geopolitiniai situacijoje, Lenkijos vaidmo yra tiesiog didžiulis. Ačiū labai už pokalbį. Su mumis buvo politologas Andžejus Pukšto. Susitinkame po trumpos pertraukėlės. Likite su Lietuvos ryto televizija.